mes turime apie tas laimėtas rungtynės rungtynės komentarą. Geros, geros mum rungtynės. Aš sakiau jau irgi LKL-o, kai baigėsi rungtynės, kad mes kelis metus iš eilės visada pralaimėdavom antras rungtynės LKL finaluose ir kažkiek akcentavom ir tai, ir treneriai, ir mes patys, tai labai buvo svarbu rungtynių pradžia išeiti ir atsakyti į fiziškumą, kadangi Rytas žaidžia namuose ir jie turėjo sureaguoti tą galbūt pralaimėjimą, kuris buvo patirtas jiems pirmam mače, tai mes tikrai išėjom agresyviai, tikrai komandiškai, bendrai paėmus visą rungtynių laiką komandiškai kartu. Buvo tikrai gerų epizodų ir su gera kantrybė ir tikrai solidžios rungtynės, manau. Ta kontrolė realiai viso praktiškai lošimo, tu išlaikęs, kas leido tai padaryti? Buvimas kartu ir koncentracija tikrai gynyboje momentais super, labai gerai susiginėm visur, kur tarėmės. Aišku, nepavyksta visada išlaikyti to, buvo ir tų klaidelių. Kažkur momentu, jeigu atsipalaidodavom, Rytas visada spurtą padarydavo. Nu, pasitaiko visko, žinot, bet manau, kad buvom visą laiką kartu, visa komanda, vieni už kitus kovojom, stengiamės. Suolas buvo puikus, nuo pat pradžių puikiai palaikė mūsų, kurie išėjom į startą, pasijungė kažkas daugiau, kažkas mažiau, bet sakau, bendram vaizdė super. Kas lėmė paties tokį galingą startą 15 metų? Tai kaip matėt, iš tikrųjų, nu, nemažai rizikuoja Vaita, nemažai mane rizikuoja. Kaip ir jie patys kalba, kad jie nenori, kad mestų Milaknis, kad nemestų Grigonis ar Grigonis, Milaknis ir Vestermanas, tai jie mums leidžia daugiau mesti. Tai svarbu, mums reikia pataikyti, reikia nebijot mesti, reikia mestos metimus. Ir šiaip gerai pasisekęs žais ir Nuselio momentais, tai gerai, aišku. Ar pamini tokių rungtynių, kaip pats per kėlinį būtume metęs tiek daug taškų? Sunku pasakyti, nežinau, ar per kėlinį esu, bet kažką per ilgą, gal per vieną pusę kažką panašaus esu tik tai metęs, nežinau, per du kėlinį. Dabar taip žaisdamas realiai pretenduoji MVP titulą, kuris tavo nebūtų pirmas, ką pats apie tai galvoji? Žinot, aš mano buvo pirmi žodžiai, po kaip nuskambėjo sirena, aš visiems atėjau ir aš tiesiog visiems pasakiau, pirmien, nu, davai, sakau, nu, ką mes turim užbaigti viską seriją namuose, viskas, mes turim taip galvoti, kad tai yra vos ne paskutinis, negali sakyti, kad paskutinis, bet vos ne paskutinis ir mes grįžti čia negalime, mes turim užbaigti viską Kaune ir jeigu toks mūsų bus mentalitetas, tai mes turėsim didelius šansus, o ar galvoji apie tą apdovanojimą, nu, žinot, bus kaip bus. Po pirmo mačio daug buvo kalbos apie ryto tos atkovotos kamuolius Kolime, ypatingai 19, kuri buvo šiandien kiti skaičiai visiškai, kiek tai buvo vienas kitų svarbiausių? Šiaip šiandien ir mažiau galbūt keitėmės gynyboje, ką darėm pirmo mačio, tai nemažai daug keitėmės, tai šiandien gal ir tų kamuolių buvo mažiau. Sakau, patys turim visada atsakyti irgi tuo pačiu, jeigu jie mus baudžia kotais kamuoliais, mes irgi turim juos bausti taip pat. Ar per savo karjerą dar pamėtų tokią užtikrintą finalo seriją, kad Žalgiris taip dominuoja seriją? Ai, sunku pasakyti, nežinau. Aš, man atrodo, pirmais metais aš kai atėjau, liktis buvo 4-0, jeigu neklystu. Bet sakau, vis laik po to mes, kad prieš bet ką žaistume visada antros rungtynės pralaimėdom, manau, šitas irgi buvo geras akcentas, kad mes tai suakcentavom ir šiandien labai stipriai išėjom nuo pradžių. Pirmajam kelinė dar buvo daug žaidimo, vienas prieš vieną, prieš plenčių dažniausiai naudosi. Pernai buvo tokio žaidimo dar kur kas daugiau, tai galbūt šiemet yra toks pokytis, kad mažiau žaidė, tai vienas prieš vieną būtų atvejantys. Ne visada išeina, nes prieš vieną žaisti norėčiau, kad išeitų, bet labai dažnai pagalbos ateina. Gerai sudvigubina ir iškart spės sugrįžti vilniečiai, tai nėra visada lengva labai užsicentruoti. Nu, Ir visiems sunku, ir tam pačiam Brendonui, kuris yra geras pauso žaidėjas, tiesiog Rytas turi savo sistemą, kur mums ne visada gerai pavyksta prieš ją užpulti Nuselio. Arenos nebūna pilnas per finalo mačius, kaip buvo, kaip galėtų būti šeštadienį? Taip, tai aš tikrai pastebėjau šitą ir pas mumis, kad buvo tuščių vietų ir šiandien tas pats, tai nežinau, manau, kad turėtų būti kažkiek daugiau. Vėlgi tos kalbos, kad viskas užsitęs ir panašiai, nežinau, aišku, ne mums spręsti. Tikiuosi, kad bus, nu ką aš galiu padaryti, žmonės renkasi patys. Tuk, kas ten? Cbet.lt